Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje. Vakar Alytaus apskrityje sulaikyti 3 vairuotojai, kuriems nustatytas didesnis nei 1,5 promilės girtumas. Du iš jų pateko į avarijas, vienas net neturėjo teisės vairuoti. Visi 3 asmenys 2 paroms uždaryti į areštinę. Artėjant vidurnakčiui Luksnėnuose senojo plento gatvėje nuo kelio į griovį nulėkė E-klasės Mercedes-Benz. Vairuojamas 1987 metais gimusio vyriškio. Apie tai pareigūnams pranešė gyventojai. Įvykio vietoje buvusiam vyrui nustatytas beveik 2 promilių girtumas. Jis neigė vairavęs, bet pareigūnai pastebėjo skrandžio turinį ant vyriškio drabužių ir ant automobilio vairo. Tuomet vyriškis prisipažino ir ėmė verkti. Antros patikros metu alkotesterio pagalba užfiksuotas vidutinis 1,77 promilės girtumas. Dėl to vyras buvo sulaikytas ir uždarytas į Alytaus apskrities vyriausiojo policijos komisariato areštinę. Pradėtas ikiteisminis tyrimas. Avarijos metu žmonės nenukentėjo, apgadinta tik Mercedes-Benz priekinė ir galinė dalis. Automobilį išgabeno evakuatorius. Alytaus gidas – populiariausias portalas Dzūkijoje.